Labas vakaras, mėly BTV žiūrovai ir krepšinio fanai. Kviečiame jūs į Uteną, kurioje šiandien BetSafe LKL čempionato rungtynės tarp vietos Juventus ir Vilniaus ryto. Gustas Marčiulionis prieš tai po prasiveržimo išvedė į priekį Vilniaus rytą. Na, šiandien lrytas.lt skelbėjo, Augustas Marčiulionis taip pat yra čia šiandien. Šansas rytui vienu šūviu nušauti du zuikius. Tai yra ir suteikti Augustui Marčiulioniui taip reikalingos žaidybinės praktikos ir tuo pačiu kiek pritildyti tą nepasitenkinimą. Kuris vidutiniškai metimus blokuoja. Čia puikus perdavimas po krepšiu. Jo metimas kamuolį nusiima Martynas Echodas. Dar vienas šansas Gaudlokui. Ir dviejų iš eilės tokių dovanėlių. Kviečiasi į pagalbą. Puikiai atiduoda kamuolį savo komandos draugui Šulskis ir Juliui Jucikui. Čia pašalinė mintis gimstanti galvoje. Sutrukdo net tada. Pasirodo, kad čia nieko blogo neįvyko. Tie keturi galiausiai naudojasi kiekybinę persvarą ir kamuolį iš aukštųjų rankų ištupo. 3 taškai Kristijanas Kicingas. Leidžiasi į priekį Gytis Radzevičius. Bet pristabdo ataką, pristabdo jis, bet ne Kicingas ir Martynas Echodas. 2 taškai, dar vienas puolime, kur nėra iki galo atsakytas. Čia gražus buvo Gaudeloko perdavimas ir Morisas Indūras, kol kas nėra susipažinęs labai gerai su Lietuvos krepšinio lygos. Juventus komanda, Martynas Gecevičius, už tvaroje labai lengvai atsipalaiduoja ir tarsi per treniruotę. Tritaškį įsodina baigiantis. Vienu metu jau buvo lyg ir pabėgę antrajame kelinyje Vilniaus krepšininkai, tačiau leido atsitiesti varžovams. 15 minučių ir pelnė pirmuosius taškus. Žmogus 15 rungtynių žaidęs Orlando Magic komandoje. Nuo savojų krepšių tenos komanda. 10 taškų Juventusas pelnė per pusę šio kelinuko, čia ir 13-asis ir lygiai taip pat, jeigu nesinos krepšininkas apiplėšinėja varžovus šiandieną, 5-as jo perimtas kamuolys. O Kristijanas Kicingas. Koronaviruso pacila Juventus komandoje. Dar sykį Runkauskas ir dabar jau pataiko klaipėdietis. Bet čia taip pat. Pirmiau mesko, po to žiūrėk, ką buvo galima padaryti kitaip. Ir tas sprendimas pasiteisino, o kitame. Lervo indėlis yra į Vilniaus komandos puolimą. Dabar jau įskaičiuojant ir šitą metimą, 46. O Vilniaus rytas čia jau... Na, manau, kad dėlioja paskutinius taškus jau šios dienos rungtynėse. Štai dabar Kristijanas Kicingas. Klaipėdos Neptūną, Kauno Žalgirį, Vilniaus Sakalus ir Panevėžio Kalnapilį. Tokie tad buvo laikai, kai tas pasarai kartą nusileido varžovant 3 kartus paimu. Priartindama savo komandą prie 100 taško, štai dabar tas 100 taškas dar gali ir įvykti. Ir tai įvyksta Morisui Indūrui efektingai, kraunant kamuolį į krepšį, tai jau kaip ir gali būti paskutinis rungtynių epizodas, tačiau Žygimantas Skučas sako, ne, nieko panašau, 179 iškovoja 7-ąją pergalę.